Labą dieną, esu daktaras Andrius Jurkevičius, Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekos rankraščių skyriaus mokslo darbuotojas. Šios paskaitos tekstas buvo skaitytas 2021 m. spalio 15 dieną Lietuvos istorijos institute vykusioje mokslinėje konferencijoje Jonas Karolis Chodkevičius ir jo epocha per pagalbinių istorijos mokslų prizmę. Jonas Karolis Chodkevičius, žymus 16 amžiaus antros, 17 amžiaus pirmos pusės, abiejų tautų respublikos didikas, garsus karo vadas ir Lietuvos valstybės veikėjas. Tad nenuostabu, jog jis per savo netrumpą gyvenimą paliko gausų dokumentinį palikimą. Dalis jo yra saugoma Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekos rankraščių skyriuje. Šiame pranešime aptarsime minėtoje institucijoje saugomų Chodkevičiaus dokumentų, rašytų rusėnų kalba, ortografiją ir vandenženklius. Tyrimui pasitelkta 16 originalių rusėniškų Jono Karolio Chodkevičiaus dokumentų, saugomų Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekos rankraščių skyriuje. Absoliuti dauguma jų, 15, priklauso rankraščių kolekcijai B2, fondo numeris 16. Vienas dokumentas priklauso Povilo Karazijos fondui, fondo numeris 264. Visus juos sugrupavau pagal chronologinę seką. Aptariami dokumentai apima platų, maždaug 27 metų chronologinį laikotarpį nuo 1593 iki 1620 metų. Jie buvo parašyti įvairiose vietovėse, kai kuomet vietą nurodant labai tiksliai. Pavyzdžiui, dokumento numeris 7 atveju nurodoma, kad jis parašytas Vidmoje jo mylistos pono Čarkovskio namuose. Dokumentas numeris 14 yra susijęs su Chodkevičiaus pareigybinė veikla, o visi kiti dokumentai susijęs su jo privačiais reikalais. Jonas Karolis Chodkevičius pasirašinėdavo lenkų kalba. Jo parašą aptinkame daugumoje dokumentų, išskyrus dokumentus numeris 14 ir 16. Tiesa, dokumento numeris 16 pabaiga nėra išlikusi, tad tikėtina, kad ir jis buvo pasirašytas Chodkevičiaus. Gyvenimo pradžioje, kai dar nėjo jokių valstybinių pareigų, Jonas Karolis Chodkevičius paraše nurodydavo grafo titulą, o vėliau, gavęs įvairias pareigas, paraše nurodydavo einamas pareigas. Tiesa, pasitaiko ir išimčių. Dokumentuose numeris 12 ir 13, rašytuose prie Pernavos 1610 m. sausio 20 dieną, Jonas Karolis Chodkevičius pasirašo skirtingai. Dokumente numeris 12 esančiame paraše nurodytas grafo titulas, o dokumente numeris 13 – žemaičių seniūno pareigybė. Aptariamuose Jono Karolio Chodkevičiaus dokumentuose be jo paties parašo pasitaiko ir liudininkų parašų. Yra išlikusių Jono Karolio Chodkevičiaus ir liudininkų antspaudų. Chodkevičiaus antspaude vaizduojamas jo herbas – grifas su kalaviju. Toliau norėčiau aptarti visų 16 Jono Karolio Chodkevičiaus dokumentų pagrindinės ypatybės. Dokumentas numeris 1, rašytas Lechavičiuose, 1593 m. birželio 10 dieną, rašytas juodos spalvos rašalu, raidės statmenos. Labai retai vartojami kietumo ir minkštumo ženklai, žodžių trumpiniai labai reti, priebalsiai dažnai iškeliami virš eilutės. Dokumentas numeris 2. Rašytas Naugarduke 1593 m. Liepos 1 dieną, rašytas juodos spalvos rašalu, raidės pasvirusios į dešinę, dažnai vartojami kietumo ir minkštumo ženklai, kai kurie žodžiai trumpinami praleidžiant balsius, pavyzdžiui, žodžiai gospodarskim, mylosti, penezai, priebalsiai dažnai iškeliami virš eilutės. Dokumentas numeris 3. Rašytas Valkaviske 1595 m. rugsėjo 18 dieną. Rašytas rudos spalvos rašalu. Raidės statmenos, labai retai vartojami kietumo ir minkštumo ženklai, trumpinami kai kurie žodžiai, pavyzdžiui, mylosti, mylost, penezai. Dažnai iškeliami virš eilutės ne tik priebalsiai, bet ir balsis į. Dokumentas numeris 4. Rašytas Vilniuje 1596 m. birželio 16 dieną, rašytas juodos spalvos rašalu, raidės statmenos, dažnai vartojami kietumo ir minkštumo ženklai, žodžių trumpiniai reti,
Dažnai iškeliami virš eilutės ne tik priebalsiai, bet ir balsis į. Dokumentas numeris 5, rašytas Skuode 1601 m. vasario 6 dieną, rašytas juodos spalvos rašalu. Raidės statmenos, labai dažnai vartojamas kietumo ženklas ir visiškai nevartojamas minkštumo ženklas. Žodžių trumpiniai reti. Dažnai iškeliami virš eilutės ne tik priebalsiai, bet ir balsis į. Dokumentas numeris 6, rašytas Vilniuje 1601 m. gegužės 6 dieną, rašytas juodos spalvos rašalu. Raidės statmenos. Dažnai vartojami kietumo ir minkštumo ženklai. Pasitaiko raidė jus mažoji. Itin retai sutinkama kituose to paties laikotarpio dokumentuose. Žodžių trumpiniai reti. Dažnai iškeliami virš eilutės ne tik priebalsiai, bet ir balsis į. Pasitaiko skyrybos ženklų. Pavyzdžiui, kablelis, taškas. Dokumentas numeris 7, rašytas Vidmoje, jo mylistos pono Čarkovskio namuose, 1602 m. balandžio 21 dieną, rašytas juodos spalvos rašalu. Raidžių posviris mišrus. Kai kurios raidės akivaizdžiai pasvirusios į kairę, pavyzdžiui, raidė Z, arba į dešinę, virš eilutės iškelta raidė M. Vartojamas kietumo ženklas ir nevartojamas minkštumo ženklas. Kai kurie žodžiai trumpinami praleidžiant balsius, pavyzdžiui, žodžiai mylosti, pana, panu, penezeh, mėseca. Priebalsiai dažnai iškeliami virš eilutės. Dokumentas numeris 8, rašytas Timkovičiuose 1602 m. gegužės 1 dieną. Rašytas juodos spalvos rašalu. Raidės statmenos, dažnai vartojami kietumo ir minkštumo ženklai. Pasitaiko raidė jus mažoji. Itin retai sutinkama kituose to paties laikotarpio dokumentuose. Žodžiai netrumpinami. Raidės retai iškeliamos virš eilutės. Dokumentas numeris 9. Rašytas Lechavičiuose 1602 m. gegužės 27 dieną, rašytas juodos spalvos rašalu, raidės statmenos. Labai retai vartojami kietumo ir minkštumo ženklai, žodžių trumpiniai reti, priebalsiai dažnai iškeliami virš eilutės. Dokumentas numeris 10, rašytas Timkovičiuose 1604 m. gruodžio 1 dieną, rašytas šviesiai rudos spalvos rašalu. Raidės statmenos. Vartojamas kietumo ženklas ir nevartojamas minkštumo ženklas. Pasitaiko skyrybos ženklų, kablelis. Kai kurie žodžiai trumpinami praleidžiant balsius, pavyzdžiui, žodis mylosti. Dažnai iškeliami virš eilutės ne tik priebalsiai, bet ir balsis į. Dokumentas numeris 11. Rašytas Vilniuje 1609 m. birželio 29 arba 30 dieną. Rašytas juodos spalvos rašalu. Raidės statmenos, dažnai vartojami duslus priebalsiai. Pavyzdžiui, žodyje Hotkevič vietoj D raidės rašoma T raidė. Žodyje Serepšizny vietoje B raidės rašoma P raidė. Nevartojami kietumo ir minkštumo ženklai. Trumpinami kai kurie žodžiai, pavyzdžiui, žodis penėziai. Dažnai iškeliami virš eilutės ne tik priebalsiai, bet ir balsis į. Dokumentai numeris 12 ir 13, rašyti prie Pernavos 1610 m. sausio 20 dieną, rašyti rudos spalvos rašalu, raidės statmenos, dažnai vartojami kietumo ir minkštumo ženklai, kai kuriuose žodžiuose išvelgtina polonizacijos įtaka, pavyzdžiui, žodyje Liudzmi įterpta Z raidė, daug žodžių trumpinama praleidžiant balsius, pavyzdžiui, žodžiai gospodarskį, mylosti, mylostijų, mėseca, naš, našim, pana, pani, penėziai. Raidės retai iškeliamos virš eilutės. Dokumentas numeris 14, rašytas Vilniuje 1618 m. gruodžio 3 dieną. Rašytas rudos spalvos rašalu. Raidės statmenos, vartojami duslus priebalsiai. Pavyzdžiui, žodyje Hotkevičą vietoj D raidės rašoma T raidė. Labai retai vartojamas kietumo ženklas ir visiškai nevartojamas minkštumo ženklas. Žodžių trumpinių beveik nepasitaiko. Vienintelis pavyzdys – žodis gospodarskim. Dažnai iškeliami virš eilutės ne tik priebalsiai, bet ir balsis į.
Dokumento pabaigoje raštininko parašas, tačiau sprendžiant pagal autografo duktą ir rašalo spalvą panašu, jog tai ne dokumentas surašęs asmuo. Dokumentas numeris 15, rašytas Timkovičiuose 1620 m. vasario 26 dieną. Rašytas juodos spalvos rašalu, dauguma raidžių tiesios, tačiau iškeltos virš eilutės M raidės akivaizdžiai pasvirusios į dešinę, neretai vartojami kietumo ir minkštumo ženklai. Kai kurie žodžiai trumpinami praleidžiant balsius, pavyzdžiui, žodžiai mylos, penėziai, panų. Priebalsiai dažnai iškeliami virš eilutės. Dokumentas numeris 16, rašytas Mstislavlyje 1620 m. rugpjūčio 5 dieną. Rašytas juodos spalvos rašalu, raidės statmenos, vartojamas kietumo ženklas ir nevartojamas minkštumo ženklas. Kai kurių eilučių pabaigoje dedami du į dešinę pasvirę brūkšneliai. Žodžių trumpiniai reti, dažnai iškeliami virš eilutės ne tik priebalsiai, bet ir balsis į. Apibendrinkime pateiktus duomenis apie Jono Karolio Chodkevičiaus dokumentus. Absoliuti dauguma jų, 11, parašyti juodos spalvos rašalu, likę 5 dokumentai parašyti rudos spalvos rašalu. Dokumentai rašyti kruopščiai. Kalbant apie raidžių padėtį eilutės atžvilgių, vyrauja statmenos raidės. Didesnėje dalyje dokumentų kai kurie žodžiai sutrumpinti praleidžiant balsius. Ypač dažnai būdavo trumpinami žodžiai gospodarskį, mėsets, mylosti, pan, penėzi. Priebalsiai neretai iškeliami virš eilutės. Skirybos ženklai pasitaiko vos keliuose dokumentuose. Peržiūrėjus visus 16 Jono Karolio Chodkevičiaus dokumentų, į akis krenta tai, jog juos surašę raštininkai ar sekretoriai nenurodė savo asmens. Išanalizavus rusėnišką į greitraštį, kurio parašyti Chodkevičiaus dokumentai, galima teikti, jog juos surašė 15 asmenų. 12 ir 13 dokumentus surašė tas pats asmuo, jie bus surašyti toje pačioje vietoje tą pačią dieną. Taigi galima daryti išvadą, jog Jono Karolio Chodkevičiaus reikmėms tarnavę raštininkai ar sekretoriai dažnai keisdavosi. Žvelgiant plačiau, galima teikti, kad visi mūsų aptarti dokumentai rašyti rusėniškuoju greitraščiu. Tai rašto tipas, kuris 16-17 amžiais buvo paplitęs Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje. Jono Karolio Chodkevičiaus dokumentuose po pagrindiniu tekstu yra įrašai kita ranka. Šiuose dokumentuose galima aptikti pačių įvairiausių įrašų, kurie duktu, neretai ir teksto kalba ar rašalo spalva, ženkliai skiriasi nuo dokumento teksto. Pavyzdžiui, tokiais įrašais itin primargintas dokumentas numeris 14. Toliau norėčiau pakalbėti apie Jono Karolio Chodkevičiaus dokumentuose pasitaikančius vandenženklius. Iš viso jų mūsų aptariamuose dokumentuose buvo aptikta 10. Vandenženklis numeris 1, aptiktas dokumente F1653, lape 29, vaizduoja herbą Jelita. Panašius vandenženklius aptinkame Edmundo Laucevičiaus 1967 metais publikuotame vandenženklių atlase. Jo parengtame vandenženklių sąraše nurodoma, kad popierius su panašiais vandenženkliais buvo naudojamas 1564, 1611 metais įvairiose Lietuvos didžiosios kunigaikštystės vietovėse, ypač dažnai Vilniuje. Mūsų aptariamas dokumentas su vandenženkliu, vaizduojančiu herbą Jelita, buvo rašytas Lechavičiuose 1593 m. birželio 10 dieną. Ši data patenka į minėtą 1564-1611 m. laikotarpį. Vandenženklis numeris 4, aptiktas dokumente F1656, lape 6, vaizduoja herbą Jelita, tačiau vaizdulys ganėtinai skiriasi nuo vandenženklio numeris 1 vaizdulio. Panašius vandenženklius aptinkame Laucevičiaus vandenženklių atlase. Jo parengtame vandenženklių sąraše nurodoma, kad popierius su panašiais vandenženkliais buvo naudojamas 1584-1608 metais įvairiose Lietuvos didžiosios kunigaikštystės ir Lenkijos vietovėse, ypač dažnai Vilniuje. Mūsų aptariamas dokumentas su vandenženkliu, vaizduojančiu herbą Jelita,
buvo rašytas Vilniuje 1596 m. birželio 16 dieną. Ši data patenka į minėtą 1584-1608 m. laikotarpį. Apie popierių su vandenženkliais, kuriuose vaizduojamas herbas Jelita, žinoma nemažai. Laucevičius pastebi, kad toks popierius Lietuvos didžiosios kunigaikštystės teritorijoje buvo itin paplitęs 1575-1610 metais. Jį naudojo įvairių pavietų žemės ir pilies teismai, Vilniaus ir Kauno magistratai, įvairūs didikai, vienuolynai. Dažnai popierius su vandenženkliais, kuriuose vaizduojamas herbas Jelita, aptinkamas tuometinėse Vilniaus spaustuvėse spausdintose knygose. Vandenženklis numeris 5, aptiktas dokumente F1661, lape 6, vaizduoja raitelį. Panašius vandenženklius aptinkame Laucevičiaus vandenženklių atlase. Jo parengtame vandenženklių sąraše nurodoma, kad popierius su panašiais vandenženkliais buvo naudojamas 1579-1652 metais įvairiose Lietuvos didžiosios kunigaikštystės vietovėse, ypač dažnai Vilniuje, Kaune, Raseiniuose. Mūsų aptariamas dokumentas su vandenženkliu vaizduojančiu raitelį buvo rašytas Skuode 1601 m. vasario 6 dieną. Ši data patenka į minėtą 1579-1652 m. laikotarpį. Vandenženklis numeris 6, aptiktas dokumente F1661, lape 4, vaizduoja tris heraldizuotas lelijas. Panašius vandenženklius aptinkame Laucevičiaus vandenženklių atlase. Jo parengtame vandenženklių sąraše nurodoma, kad popierius su panašiais vandenženkliais buvo naudojamas 1542-1624 metais įvairiose Lietuvos didžiosios kunigaikštystės ir Lenkijos vietovėse – Vilniuje, Pasvalyje, Krokuvoje. Mūsų aptariamas dokumentas su vandenženkliu, vaizduojančiu tris heraldizuotas lelijas, buvo rašytas Vilniuje 1601 m. gegužės 6 dieną. Ši data patenka į minėtą 1542-1624 m. laikotarpį. Vandenženklių bazė Picard leidžia gerokai paankstinti vandenženklių, vaizduojančių tris heraldizuotas lelijas, datavimą. Pagal minėtą bazę, popierius su šiais vandenženkliais buvo vartojamas 1459-1610 metais įvairiose Europos vietovėse. Pavyzdžiui, Breslaujoje, Krokuvoje, Heilsberge, Gripsholme, Bergene, Strasburge, Tryre, Metze. Vandenženklis numeris 7, aptiktas dokumente F1664, lape 33, vaizduoja žuvį. Panašius vandenženklius aptinkame Laucevičiaus vandenženklių atlase. Jo parengtame vandenženklių sąraše nurodoma, kad popierius su panašiais vandenženkliais buvo naudojamas 1590-1643 metais įvairiose Lietuvos didžiosios kunigaikštystės vietovėse, ypač dažnai Vilniuje. Mūsų aptariamas dokumentas su vandenženkliu vaizduojančiu žuvį buvo rašytas Timkovičiuose 1604 m. gruodžio 1 dieną. Ši data patenka į minėtą 1590-1643 m. laikotarpį. Apie vandenženklius vaizduojančius panašius žuvų variantus informacijos randame ir vandenženklių bazėje Picard. Antai popierius su tokiais vandenženkliais Šiaurės Lenkijoje, Štumo vietovėje, buvo vartojamas 1607 metais, Braneve 1611 metais, Alensteine 1613 metais, Elbinge 1632 metais, o Prūsijoje, Heilsbergo vietovėje 1605-1614 metais. Vandenženkliai numeris 9 ir 10 aptikti dokumentuose F1666, lape 63 ir F1669, lape 28, vaizduoja žuvį. Tačiau vaizdulys ganėtinai skiriasi nuo vandenženklio numeris 7 vaizdulio.
Panašius vandenženklius aptinkame Laucevičiaus vandenženklių atlase. Jo parengtame vandenženklių sąraše nurodoma, kad popierius su panašiais vandenženkliais buvo naudojamas 1611-1684 metais įvairiose Lietuvos didžiosios kunigaikštystės vietovėse, ypač dažnai Vilniuje. Mūsų aptariami dokumentai su vandenženkliais vaizduojančiais žuvį buvo rašyti prie Pernavos 1610 m. sausio 20 dieną ir Timkovičiuose 1620 m. vasario 26 dieną. Pastarojo dokumento data patenka į minėtą 1611-1684 m. laikotarpį, o pirmojo dokumento data šiek tiek koreguoja Laucevičiaus pateiktus duomenis. Vandenženkliai, vaizduojantis panašius žuvų variantus, 17 amžiaus pradžioje sutinkami ne tik Lietuvoje ir Lenkijoje, bet ir Prūsijoje, Hilsbergo vietovėje vartotame popieriuje. Šie vandenženkliai pagal vandenženklių bazę Picard datuojami 1606-1619 metais. Apie popierių su vandenženkliais, kuriuose vaizduojamos žuvys, žinoma nemažai. Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje popierius su įvairias žuvis vaizduojančiais vandenženkliais buvo populiarus. Manoma, kad žuvis turėjo simbolizuoti vandenį, kuris buvo reikalingas popieriaus dirbtuvės ratams varyti ir pačiame popieriaus gamybos procese. Vandenženklis numeris 8 aptiktas dokumente F1666 lape 59 vaizduoja Nürnbergo miesto herbą. Panašius vandenženklius aptinkame Laucevičiaus vandenženklių atlase, jo parengtame vandenženklių sąraše nurodoma, kad popierius su panašiais vandenženkliais buvo naudojamas 1602-1613 metais įvairiose Lietuvos didžiosios kunigaikštystės vietovėse – Raseiniuose, Ukmergėje, Kaune, Slanime. Mūsų aptariamas dokumentas su vandenženkliu, vaizduojančiu Nürnbergo miesto herbą, buvo rašytas prie Pernavos 1610 m. sausio 20 dieną. Ši data patenka į minėtą 1602-1613 m. laikotarpį. Neabejotina, kad popierius su vandenženkliais, vaizduojančiais Nürnbergo miesto herbą, buvo populiarus ir pačiame Nürnberge. Sprendžiant pagal vandenženklių bazę Picard, popierius su vandenženkliais, vaizduojančiais Nürnbergo miesto herbą, šiame mieste buvo naudojamas 1544-1634 metais. Vandenženklių numeris 2 ir 3 aptiktų dokumente F1655 lapuose 29 ir 30 identifikuoti dėja nepavyko. Laucevičiaus kataloge, vandenženklių bazėje Picard ir kitur panašių vandenženklių nepavyko aptikti. Kiek įmanoma įžiūrėti, abiejuose vandenženkliuose vaizduojami herbai su kažkokio paukščio, galbūt erelio simboliu. Dokumentas, kuriame aptinkami abu vandenženkliai, buvo rašytas Valkaviske 1595 m. rugsėjo 18 dieną. Galima daryti išvadą, jog Jonas Karolis Chodkevičius savo reikmėms dažniausiai naudodavo popierių, kurio rūšis buvo populiarios Lietuvos didžiosios kunigaikštystės ir Lenkijos teritorijoje, taip pat kitose Europos šalyse. Pristačius Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekos rankraščių skyriuje saugomų Chodkevičiaus dokumentų, rašytų rusėnų kalba, ypatybės tikimės paskatinti didesnį mokslininkų ir visuomenės susidomėjimą Chodkevičiaus dokumentiniu palikimu. Ačiū uždėmesi.